Tarolis. Ir čia Markas Karteris su kamuliu. Bando atsidengti metimui Jimmy Bernas. Na, Markas Karteris šiaip beveik visą karjerą žaidė atakuojančiuoju gynėju. Iš jo Kortinaitis nori padaryti atsarginį į žaidėją. Žiūrėsim, kaip seksis. Petersonas pro šalį. Ir Donkaitis tiek geriau kovos dėl kamuolių nei Simas Galdikas, kuriam trūko ūgio. Čia Rokas Gedraitis gali atsakyti tuo pačiu, tačiau kol kas Vilniaus Lietuvos rytą tikliais metimais nedžiugina žiūrovų. Williamsas, gudrus Lapinas yra Lorenzo. Sezoną pradėjo tragiškų pataikymų, Jimmy Bernas tikrai gali įsimėtyti ir pulti labai smagiai. Gary Toltonas, Lietkabelio komandos penkete, pakeitė Lorenzo Williamsą, čia Juškevičius, polindės po krepšiu. Oi, Tarolis netitvertas, tvertas, atrodo už jį atsakingas Trevisas Petersonas buvo. Visiškai kol kas sutrikę yra vilniečiai. Štai ir nesėkmingas perdamas Benui Medžinui, jis vos išsaugo kamulį ir toliau tęsiasi nedidelis chaosėlis. Čia Echodas, jam kabintas kamulys. Kauskis šiek tiek mažiau ir, aišku, neatsispirė tai pagundai pereiti Vilniaus komandą būčiai žaidėjai. Lukauskis, aišku, grįžo į Lietuvos rytą. Čia Bernas Echodui, Echodas taip pat gali labai smagiai krauti iš viršaus ir patikrina, ar prisuktas lankas tvirtai. Čia dabar. Toltonas. Lavrinovičius, Gintaras Leonavičius taip pat jį matome rungtynėse. Kol kas stringanti Lietkabelio komandos pozicinė ataka, čia Tarolis randa. Beje, gal mažai kas žino tą faktą, kad Rimas Kurtinaitis yra žaidęs Panevėžio Lietkabelėje. Pats mačiau savo akimis, tada dar buvo jaunas žaidėjas Lukauskis, toje ekipoje Mindaugo Lukauskio tėvas, Mykolas Karnišovas, Artūro Karnišovo tėvas, Algirdas Brazys, Mindaugo Brazio tėvas. Linksmi buvo laikai, pasakojo apie tai Rimas. Gyveno statybininkų bendrabutyje, tikrai ten neliūdėjo. Čia Jimmy Bernas. Karteris, jo metimas iš toli, štai taip, na, jeigu aukštaugiai šiandien Vilniaus Lietuvos ryto komandoje dar stringa, tai gali to niekino nedengiami pabandyti savo laimę. Lietkabelio komandos gynyba koncentruojasi daugiau į savąją baudos aikštelę. Čia Kšištofas Lavrinovičius taip pat niekino neprižiūrimas. Echodas jau kiek vėlavęs bėgo prie Lavrinovičiaus. Ne, natūralu. Broliams greitai 38, Jasaičių 35, Viljamsų greitai 33, Leonavičių 34 metai. Jimmy Bernas. 10 sekundžių iki šios Vilniaus Lietuvos ryto atakos pabaigos. Vėl Bernas, jo metimas nėra tikslus, pataikė šį metimą, būtų sužaidęs jau. Greitai pavyzdį, galbūt baigsi šią ataką, Kreimeris atakoja iš toli netaikliai. Taigi, VTB jungtinėje lygoje, Žemutinio Naugardo Nižnį Novgorod, iš 24 rungtynių, net 15 praleido daugiau nei 90 taškų. Ta pajautė, kad ta reikia kirsti į baudos aikštelę, juvelyrinis perdavimas, na, gražu žiūrėti, iš natų polime žaidžia Lietkabelis. Na, Jasaitis tikrai nesprinterio greičiais bėgioja šiuose rungtynėse, tačiau atrodo jau sukaupęs tiek patirties ir žino, kada reikėtų tą akceleratoriaus pedalą paspausti polime ir labai puikiai įkirta į baudos aikštelę, tiesiog užmigdydamas varžovus. Tarolis. Dabar jau kibi Gedraičio gynyba prieš Tarolį. Sekė Jasaičio taškai, o dabar ir Donatas Tarolis. Gali iki dar vienos rekordinės atžymos užkelti panevežiečių pranašumą. Na, net keista kalbėti. Yra lygių varžovų kova, kalbėjo daugelis krepšinio ekspertų prieš dvikovą, tikėdamėsi puikios. Tai netgi, sakyčiau, nestaigmena, o sensacija. Būtent toks skirtumas. Toks taškų skirtumas. Į vienus vartus futbolo terminais vyksta šis mačas, Margiris Normantas ir jis gauna savo laiko aikštelėje. Kurtinaitis nori energijos. Kauskis ima kamuolį ir nesugeba jo pasiųsti, kai Lietkabelio krepšininkai veikia varžovų spaudimą. Williamso ramybė yra tiesiog pavydėtina. Taip. Jeigu laimėtų ir loterijoje, be jokių emocijų. O, netitvertas Donatas Tarolis. Visis teisėjais, jokios pražangos nebuvo. Vėlgi, tai neturėtų patikti Rimui Kurtinaičiui. Jo auklėtiniai išnaudoja labai daug energijos besiginčydami. Na, jau Kurtinaitis atrodo priblokštas, net nebešaukia, nieko nebesako. Ačiū gynyba tiesiog nefunkcionuoja prieš Lietkabelio komandos puolimą. Kreimeris. 7 rezultatyvus perdavimai jo sąskaitoje, tačiau tai ne visiškai jo žaidimo šiandien nuspalvinantis faktas. Tai Leonavičius apsigina prieš Lukauskį, uždarai laisvi.
Daltonas. Sidaro įspūdis, kad meta kas netingi šiandien Lietkabelio komandoje. Lyg turėtų sąrašiuką, kas kitas atakuos ir kas norės pasižymėti. Dabar Toltono eilė. 81-52 plus 29 taškai panevežė Lietkabelį. Na, netleidžia Vadžių ir toliau žaidžia susikoncentravusi bei labai ramiai išlaiko tą patį žaidimo lygį. Kičiau Štalbergas šiandien ir pranoko Rimą Kurtinaitį, bet kategoriškai taip metas problemų ir dabar tokios rungtynės, kuomet rezultatas yra saugus, galima pabandyti vėl pajausti žaidimo ritmą, net ir su tokiu galimu broko prieskoniu dėl tos pertraukėlės be krepšinio. Gedraitis vos ne vos išsilaiko. Tai kokia gera Iškevičiaus pagalba gynyboje. Vėžiečiai. Williams atskabino. Čia jau cirko šau elementai. Na taip, nedidelis cirkelis. Kitoje pusėje taip pat kabinami kamuliai ir čia Echodas užbaigė ataką griausmingų dėjimų. Poskrepšinio lygoje. Lorenzo Williamsas šiandien tiesiog žiba Lietkabelio įžaidėjas. Atrodo, tiek pat naudos įneštų ir žaisdamas su šlepetėmis. Greitai nežaidžia, bet viską daro užtikrintai. Lorenzo Williamsas galbūt įsigeidė patekti NBA lygą. Taškų skaičių surinkti dar šiek tiek yra. Tai ir Markas Karteris po labai ilgos pertraukos vėl matomas ant parketo. Čia tarė Ramirtas Karteris. Prado persimetinio kamuolį pro nugarą, jeigu teisingai. 27 ir specialiai Vairiui Čeponiui. Taip, čia dar vienas cirkelio elementas. Na, kažkokią žymę reikia palikti rungtynėse, jeigu nepasisekė juose. Lorenzo Williamsas, kaip puikiai skaito žaidimą. Na, dar Lietkabelis ir būt dabar.